Sveiki, bičiuliai, naujas savaitgalis, naujas nuotykis. Tai vat, šį savaitgalį nusprendžiu išdalinti į dvi dalis. Šeštadienį išvažiavau pavažinėti su dviračiu. O kitas video tikriausiai bus apie paukščių filmavimą prie Kauno marių. Tikėsiuos irgi pagauti tulžį kažkur prie to dangos, tai vat, žygis su dvirkom. Jūrės užtvanka. O čia išeina į patį jūrės upę. Neblogai. Dabar bandysiu apvažiuoti šitą visą telkinį. Užtrenktą jūros upelį ir pasižiūrėti, gal rasi kokių neblogų žvejybos vietų. Tai va, važiuojant su dviračiu, užsidėjus priekinį krepšį, nelabai matosi, ant ko užvažiuoji su ratu. Tai va, toks miškelį mažas minusiukas. Prie dviračio aš jau pripratęs, tai va. Jokį skirtą. Visokiausia lėsto fiklavičių. Nu, pirmas vaizdas tai nekoks. Štai tokie vaizdai ant kranto. Ten dar didesnis šiukšlynas visur, kur aplink padarytas. Na, žvejų. Visokias dėžutės navalo mėtosi. Šitoj pusėje pašarai kažkokie, sėmkės kažkas. Na, baisu vien žodžiu. Kultūra pažmojas. Tai kiaulės kartais atrodo kultūringiau elgesi. Nu ką, padarysi? Ar ne? Vidury niekur stovi ženklas. Absoliučiai vidury miškų. Neužrašyta, kas čia yra. Tiesiog rodo rodiklę, lankytina vieta. Laiką turim. Galim ir pasižiūrėti, kas čia per lankytina vieta. Kažkieno troba kitoj pusėj upės. Jūrės upė. Na ir miškas. Nežinau, ką iš čia kur. Mačiau keli kryžiai. Bet taip ir neaišku, ką čia lankyti nuo tokio. Kažkoks taip kaip bunkeris. Kaip kas. Nesuprasi. Šaudyt, gaudyt. Tai vat, jeigu kas žino, kas čia, tai parašykite. Variu privariu poligoną. Taip, kažkaip poligono pakraščio reikia pravaryti. Nežinau, kad čia dabar pratybos prasidėjo, tai reikia rauti šia kuo greičiau. Na, bent jau kelias geras. Pagrideriuota žvyra papilta. Smagu važiuoti. Na, Kazlų Rūdos oro uostas.
Aerodromas, ar koks biesas, aerodromas. Bele kokio dydžio. Teritorija. Sustojau pietų. Antrių, trečiųjų nebesuskaičiuojam. Tai va. Pietums. Šilavogis. Jau buvau pamiršęs apie šilavogis. Sakau, kas čia taip sunku? Siekiu ant dugno, žiūri dėžutė. Buvo karantinas, atsinaujinau savo seną dviratį. Pakeičiau šakę, stabdžius, bagažinę užsidėjau, maišus nusipirkau, krepšį. Na ir ką, šiais metais bus galbūt daugiau visokių nuotykių su dviračiais. Krepšyvai yra firmos Vaudė, vokiečių firma, tikrai nebloga. Tai vat, ant priekinio krepšio vežiuosi kamerą, kad vat, greitai atsidarai, išsiemi, jeigu kažką pamatai ir kažkart nufilmuoji. Tai vat, užsitvirtina su ClickFix sistema. Čia nežinau, 4 varžtai į laiko ir va toks trosas. Buvom nusipirkę su Birutė dar tokį krepšį. Papėgėjau už 12 eurų iš Dvirtekso, tai žiauriai nusivyliam. Teko gražinti, vienu žodžiu, kažkoks kinietiškas, na, mėšlo gabalas, atsiprašau. Tai po to nusipirkau krepšį normalesnį iš Vaudės, na, tiesiog. Kad būtų ilgamžis, patvarus ir nelinktų į priekį nuo apkrovos. Nes vat, tas krepšys, kur buvo, nusipirktas toks, nu, esat matę, kur ten, nežinau, šunikus ir gėlės vežiuoja babutės priekyje. Tai, na, jis gal ir neblogas būtų, bet esmė yra tame, kad pati sistema tvirtinimo yra labai prasta ir jis linksta. Netgi nuo pats nuo savo svorio. O šitas, vat, ne tik, kad nelinksta nuo savo svorio, bet ir kamera laiko ir dar buvau prikrojęs, sako. Tai vat, tikrai geras, patvarus krepšys. Užsideda rankinos dar. Čia, vat, gali užsikišti dar papildomai dasipirkti žemėlapiui arba išmaniam telefonui tokia įdekla irgi yra gamintojas pritaikęs, ko reikia. Ir dar pats krepšys savyje turėjo tokį, dabar išėmęs, dėklą, na, piniginę. Tai dabar tiesiog išėmiau, kad man čia nesimakalotų, nebarkšėtų. Tai vat, visur metalas. Čia dedasi tas dar toks krepšiukas, o čia su tom visom lipuškiam prisitvirtina, kad nesimakaluotų. Na, o čia plastikas, čia irgi tokia kaip guma, kaip plastikas, PVC. Nu, kokybė tikrai, tikrai gera. Tai vat, pukšt. Ir nusipirkau 2 krepšius. Dabar, kadangi tik vienas dienos žygis, tai užsimečiau tik vieną. Tikrai geras, nu, pas Birutė berods yra CrossFit ar kažkoks, nebeprisimenu, kažkokia firma kita, tai na, apie savo papasakos jau, kai važiuosim kitą kartą, galbūt su dviračiais kažkur, tai vat, negaliu, tai va, nusiemę, tai vat, krepšio visa nugarėlė yra plastikas,
šitą auselę reguliuojasi kokią tik nori padėti, tai tiks tikrai prie bet kurios bagažinės. Čia irgi reguliuojasi, atsisuka, gali susimažinti, pasididinti. Na, tikrai neblogi krepšiai. Taip užsispaudžia, o kai nori atlaisinti, tiesiog trukteli ir jie atšoka. Tai vat, pats tvirtinimas. Čia iš šono tvirtinasi vienu klipsu, tada iš šito šono tvirtinasi kitu klipsu. Taip, apsukam patį krepšį ir vat štai čia yra dar vienas klipsas pagrindiniam maišui. Tai vat, čia dar tokia juostelė, kad patogiau būtų susukti ir ant viršaus. Na ir čia visa kovendžio už prisigrūdęs prisidės. Čia berods yra jie, nežinau, 25 ar 30 litrų. Na ir vat dar vienas klipsas, tai smulkiems visokiems šudeliakams, tai ir vat. Va čia vat viršai, matot, piniginė, kuri buvo, čia yra tokie irgi dvi kilpos ant nugaros, tvirtinasi priekinio krepšio prie senelės. Nu, vien žodžiu, tai aš tokie išėmės, nes labai barška. Tai aš nenoriu visokių gyvūnų, kai važiuoju išgazinti labai, tai tiesiog aš ją nusijėmėjau, aš susidėjau, nu, raktus pasakau. Būtų tokie krepšiai. Žiūrėsim, kiek čia laikys. Iš šono, va čia dar yra atšvaitas, čia yra atšvaitas priekyje ir iš kitos pusės irgi atšvaitas yra. Nu, tiesiog, kad jeigu kažkur naktį važiuosi, tai kad matytųsi. Tai vat. Tikrai neblogi, faini krepšiai, tik, na, kaina šiek tiek kandžiuosi, bet, na, aš manau, kad už tokią kainą tikrai jie atlaikys ilgai ir tikrai ilgai tarnaus. Tai viena investicija skaudė ir, na, daug metų džiaugsmą. Tai vat, tokios tokelės. Aišku, neperšlampami. Kas čia dar? Tiek šitie krepšiai, tiek priekinis krepšys. Tai ar lietus, ar sniegas, tikrai daiktai nesušlaps. Tvirtinasi gan paprastai. Gan paprastai. Tai va, bagažinis. Pukšt. Šitas užsispaudžia, šitas užsispaudžia, šitas taip, tas anaip. Dar ką pastebėjau, kad va šitas špingalietas apačioj, geriausia galbūt būtų, jeigu traukiniu važiuojat, kad jis žiūrėtų atgal, nes kaip pastato dviratį, nes yra traukiniuose tokie stovai dviračiams, kur reikia vertikaliai pastatyti ant to konduktorį, labai pyksta dėdės ir tetos, kad ten dviratis tiesiog stovi. Tai vat, jeigu ten reikia pastatyti ir nenorit nusimti krepšių, tai geriausia, kad tas špingalietas žiūrėtų į vieną pusę, nes kaip paversit, tai krepšys biškelį dar jį prilaikys, nu, negrės, nenuslinksis, nu, šonu. Tai va. Tokia būtų mano komplektacija. Birutė papasakos apie savo komplektaciją galbūt kitame dviračių žygyje. Tai vat, kas čia dar? Ai, na, aš anksčiau nenaudodavau, bet dabar, žinau, Birutė parekomendavo nusipirkti gelinę sėdynę. Na, tikrai irgi neblogas daiktas, užpakalinė skauda, jeigu ilgai kažkur važiuoji. Tai va, kas turi, hemaroja. Ta gelinė sėdynė, va, tokia yra iš gelio kažkokio paminkštinimo. Tenais, va,
nieko kažko ypatingo nėra, užsiriša šniureliu ir tiek žinių. Jeigu žiūrėsite pirkti krepšių ir nežinote ar tiks ar netiks, tai tada rinkitės, sakau, krepšius, kurie vat, turi tą tokį, na, daug pasirinkčių, tokį apskritimą, nes būna, kad būna tik tais viena, na, toks vienas puslankis ir ant jo tik tai šliaužia tas špingalėtas, vienu žodžiu. O jeigu ten, nežinau, būna, kad dar gali artlip tų krepšių tą špingalėtą pakeisti kitą pusę, perdėti, ten tokia varžtė atsiska porą gali perdėti. Tai, nu, netgi perdėjus, ten birutės irgi bagažinės tiko, netiko, tai, vien žodžiu, mes ten vargom, kol apkeitėm bagažinės, ten tokią seną pritaikėm, ant kurios tiko tie krepšiai, ortlipo, nu, vien žodžiu, ten vargo vakarienė buvo. Na, bet jau galbūt kitam video papasakos pati. Dviračio savininkė, kito, tai vat, nežinau, ką čia jums dar papasakoti. Tai diskinius stabdžius iškeičiau į paprastas kaladėlės, nes, na, manau, kad jeigu kažkur kažkas atsitiktų, tai aš galbūt jas, na, lengviau pasikeičiau arba susitvarkyčiau, jeigu kažkas jiems lūžtų arba atsiverštų ir panašiai. Na, kelionėje. Tai vat, aišku, gali naudoti galbūt ir diskinius. Tik tais, jeigu kažkas atsitiktų, tai galbūt ilgiau krapšytumėtės prie jų. Na ir nežinau, kas čia dar. Va, mirksiukų dar reikia, neužsidėjau. Užsidėti mirksiukus, nu čia jau vakar, kai važiuosi į miestą. Tai vat, buvau palikęs dviratį miške ir šiek tiek paėjau per tankmę link upeliuko tokio. Pavadinimo nesakysiu, bet tikriausiai suradau visai neblogą vietą upėtakam pagaudyt arba tiesiog pafilmuoti gamtą. Status krantai, tokio kaip pusiau sengirė, niekas neiškirsta, dideli medžiai, dideli brandus medžiai. Na, kas čia dar, ai, pelėdos, inkilą seną radau, jam nežinau kokie, nu, kokie 5 gal metai, kažkas tokio. Matosi, čia yra tikrai daug gyvūnų, gan retų. Pabaidžiu berods stirną čia ateinant, taip prieš saulę pašvietė, kažkas nubėgo, bet taip ir nesupratau, nu, nesvarbu. Tai vat, ir daug briedžių, pėdsakų, stirnų pėdsakų. Žodžiu, juda. Čia gamta, tai vat, pasižymėjau GPS'e ir dar tikriausiai čia grįšiu. Tai vat. Užsisakiau dar iš AliExpress tokį apsiaustą gobtuvą maskuojantį, kad būtų patogiau filmuoti gyvūnus. Na ir imsimės seno amato šiais metais, aišku, žvybos neatsisakysiu dar. Tos žvybos, kur praeitais metais tikrai pavyko, tai pakartosiu. Būtinai. Tai vat. Ir šiais metais daugiau galbūt važinėsimės dviračiais. Ir kas čia dar. Ir filmuosim gamtą.
truputį nepatenkinta, kad sekiau iš paskos su kamera. Gerai, gerai. Bėg savais keliais. Riešutų rinkti. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki.